Jūs tik įsivaizduokit, kokiame mes pasaulyje gyvenam. Jūs klausia žmogaus, what is a woman? Ir jie sako, aš nežinau. Kas yra moteris? Aš nežinau. O tai kaip tu tada atpažinai, kaip tu savo žmoną tada suradai? Jeigu tu nežinai, kas yra moteris. Stovėjo Petras, stovėjo Daiva. Blamba. Kurį čia pasirinkti? Kurį čia pasirinkti? Prie ko čia prieiti? Petras ir Daiva, man atrodo, sakė mama, kad man reikia moterį susirast. Kurį čia iš jų moterį? Tai kaip tu po galai susiradai tą Daivą, jeigu tu nežinai, kaip atrodo moteris? O jeigu susiradai tą Daivą, atspėjai, 50-50 turėjo šansus, tiek to pasisekė. Tai kai nuringiai, kai nuėmė apatinius, tai iš kur tada žinoji? Jeigu tu nežinai, kad pas moterį yra vagina, gimda, tai iš kur tu žinoji, kaip kur ten ką daryti sekso metu? Kaip tu atpažinai, kad tai moteris? Kaip tu tai supratau? Bičiuli, labas, su jumis Vadimas Zizas ir Zizas on Air 16 epizodas. Žinau, kad yra nemaža dalis jūsų, kurie nemėgsta kažkokių tai svarbesnių podcastų, svarbesniom temų turiu minį, bet labiau mėgsta, kai aš tiesiog pasakoju apie tam tikrus įvykius gyvenime, pasakoju jums apie Ameriką, pasakoju, ką patyriau, ką pamačiau, ką sužinau, ką perskaičiau ir taip toliau. Tai manau, kad šiandien yra būtent ta diena, kada mes su jumis turėsim labai lengvą podcastą. Nežinau, kiek jisai truks, turiu kelias temas savo galvoje, kurias noriu su jumis aptarti. Taip kad šiandien pažadu jums, kad jisai bus, podcastas bus šiandien kiek lengvesnis negu įprastai, o vat jau sekančiam, žinokit, jau paruošiau labai įdomią temą, tai pasinersim su jumis į triušio urvą, rabbit hole eisim. Bet prieš mums pradedant šiandien kalbėti įvairiom temom, aš labai norėčiau perskaityti kelis komentarus, kuriuos gavau po mano paskutinio video, kur aš jums pasakoju apie tai, kaip aš atradau Jėzų Kristų, kaip aš atradau Dievą, ir iš tikrųjų iš visos širdies noriu padėkoti kiekvienam iš jūsų parašiusiam. 90% komentarų yra teigiami, o iš tų 90%, dar kokių 90% yra komentarų ne tiesiog faina, palaikau, įdomu ir taip toliau, bet yra tokie išplėstiniai komentarai, kaip pavyzdžiui štai šis. Aš taip pat užaugau apsupta katalikų. Užaugusi ir jausdama tam atmetimą, nes lygiai taip pat kildavo tokie klausimai apie išpažintį, apie pastovę primetamą kaltę ir baimę, paskui pedofilių skandalą ir taip toliau. Atradau New Age judėjimą. Meditacijos, rebefingai, jogos, samoningumo, kabutėse, retrytai, astrologija ir panašiai. Kurį laiką tikrai jutau. Vau, va čia yra tikrai tas kelias, kuris man atsakys į visus klausimus ir padės rasti vidinę ramybę. Bet laiku bėgant tik supratau, jog visos tos praktikos veda tik į dar didesnį pasimetimą ir tikrai neramybės kelią. Ir tik dar po kurio laiko sužinau, jog visi ritualai, meditacijos ir panašiai puikiai pasitarnauja velnio tikslui. Atitolinti žmogų nuo gyvojo Dievo, Jėzaus Kristaus. Pasiekus savotišką savo dvasinį dugną ir jaučiant pasimetimą, pamažu Dievas padėjo grįžti į jo kelią. Ir neklaidžiant klystkeliais, pradėjau skaityti Dievo žodį Bibliją, atėjo daug atsakymų ir toliau jie ateina. Nes tai gyvenimo gyva knyga, kurioje sudėta visa Dievo išmintis mums žmonėms. Tai tikrai nuostabu, kad vis daugiau ir daugiau žmonių atranda tikrai Dievą Jėzų Kristų, ne religijoms apipinta. Jo žodį, jo išgelbimą. Ačiū Zizai, jog apie tai pradėjai kalbėti, stiprybės ir Dievo apsaugos tau ir tavo šeimai. Viktorija, ačiū tau labai iš visos širdies, mes susirašėm su tavim šiek tiek asmeniškai. Iš kitos operos vienas komentaras. Dievo nėra, keista, kad šiais laikais dar atsiranda tingičių žmonių, nebe viduramžiais gyvenant. Aš rašau, tebūnie, aš taip pat mąsčiau 33 metus. Jokių problemų neturiu su ateistais. Jis man sako, tai koks įvykis gyvenime turėjo pakeisti mąstymą? Pačio žmogaus mintis ir veiksmai daro tai, ką daro. Religija bukina žmonės, o mokslas šviečia. Šiek tiek išsiplėsiu. Aš manau, kad iki Dievo gali atvesti du būdai. Vienas būdas yra iš didelės problemos. Kažkas susirgo, pats susirgai, vaikai, tėvai, nelaimė atsitiko, meldiesi Dievui, prašai malonės Dievo. Ir aš tą dariau kelis kartus gyvenime. Ir iš tikrųjų jau apie tai pasakau, turbūt ne vieną kartą, kad aš buvau vienas didžiausių turbūt egoistų. Ir kiekvieną kartą, kai man kažkas blogo atsitikdavo, aš visada maldaudavau Dievo atleidimą. Prašiau pagalbos. Ir paskutinis turbūt įvykis, tai buvo be abejo 19 metai. Gimė mūsų sūnus Richardas 8 mėnesių. Ir kadangi jisai buvo ankstukas, jį paėmė iš karto ir patalpino į tam tikrą
pusiau inkubatorių, kaip čia pavadinti, nes jisai pas nekvėpavo ir jam buvo įstatyti vamzdelį, kad jisai kvėpuotų. Ir viskas, jį kada nunešė, aš nuėjau pas daktarą, paklausiau, kas yra, jinai pasakė, nu vat, taip yra, jisai pas negali kvėpuoti, todėl šitie vamzdeliai jam padeda kvėpuoti. Sakau, okei, o kas toliau? Nu, sako, dabar vat, per artimiausią parą viskas paaiškės, sako, arba jisai pradės pats kvėpuoti, arba, sakau, arba kas, arba sako, aš jums taip nepasakysiu kas. Ir aš supratau, kad jeigu jisai pas nepradeda kvėpuoti per tą parą, per kurią pasakė daktaras, turbūt nieko gero nebus. Viskas, aš grįžau į palatą pas žmoną ir aš tiesiog visiems dievams, kurių tik tai tada žinojau, visatai, dievui, gamtai, visiems, visų prašiau atleidimo, meldžiausi, kad tik tai, aš sakiau, galite padaryti, ką nori, galite atimti mano gyvybę, galite atimti, ką nori, bet ką nori, tik tai prašau, suteikit galimybę mano sūnui, kad jisai pats kvėpuotų. Viskas. Ir tada aš buvau neva ateistas, bet kai vat prispyrė, aš tada jau kreipiausi pas dievą. Ir per gyvenimą esu turėjęs ne vieną tokį atvejį. Ir Jėzus Kristus mane išgirdo. Ir sekančią dieną mes su žmona ateinam pasižiūrėti, kaip mūsų tas sūnus. Žmona sako, tai nėra pas jį jokių vamzdelių. Aš žiūriu, o kur atnėra? Aš klausiu seselį, sako, o tai vamzdelių nėra? Sako, jis paskvėpuoja. Jis sako, paskvėpuoja. Ašaros akise, verkiu, viskas. Suprantu, ant kiek buvau egoistas, ant kiek buvau žmogus tik tai prašantis. Dieve, prašau, padėk mano sūnui. Dieve, prašau tas ir nas. Dieve, prašau tas ir nas. Padėjo, ai, viskas. Ai, visa irgi galvoju. Dievas sukurtas, religija sukurta, Jėzus Kristus sukurtas tam, kad durnelius valdyti ir taip turiu. Bet nesiplėsiu labai plačiai, atsitikysiu tik tai, religija būkina, žmonės mokslas šviečia. Dėl religijos jau pasakojau, man yra religija netokia svarbi kaip Dievas, religija sukūrė žmonės, o Dievas sukūrė mus, Dievas sukūrė žmonės, taip kad religija, kaip ir viskas, kas yra kurta žmogaus, turi savų skilių. Sakykim taip, ir aš pripažįstu, kad ir kryžiaus keliai buvo labai nedori įvykiai, labai nedora skilė krikščionybės istorijoje. Bet vėlgi, ne Dievas liepė tai daryti, patys žmonės tai susigalvojo. Ir kas vyko viduramžiais, ir po to viskas vyko ir prieš tai, prieš viduramžius, ir po viduramžių, be abejo, tai yra labai daug tamsių skilių žmonijos istorijoje, bet Dievas čia neprieko. Atsakysiu dėl mokslo. Bičiuliai, prieš rašant tokius komentarus, aš nežinau, ar jūs, kai kurie iš jūs, arba tas vienas tik tai komentatorius, ar tu tiesiog nepasižiūrėjai, nežinai istorijos, nežinai tam tikrų atvejų, ar tiesiog užmirki į tai akis ir viskas. Mes su jumis netgi neimsim tai, kas įvyko 20-21 metais ir kas dabar lenda, o ne ten, 2 metrų atstumas, ką pasakė Fauci dėl visų šitų dalykų. Neimkim šito, nes tai yra naujoji istorija. Čia ką tik įvyko ir va tik tai dabar viskas, sakykim. Rytas išsiridena, ne? Mes sužinome savotišką tiesą. Dar praeitam amžiui daktarai sakydavo, kad rūkyti yra kieta, faina, ir dauguma daktarų rūko Camel, jeigu aš neklysiu cigaretės, o ne, būtent kitas kažkokias tai cigaretės. Labai keista. Tabakas labai gerai padeda, cigaretės super padeda įvairiais būdais. Pasižiūrėkite, yra reklamų visokiausių ir taip toliau. Viskas likė iš 50-60 metų praeito amžiaus. Taip pat aš pamenu, kad buvo tokios tabletės, kuriomis maitindavo nėščiasias. Ir žinot, kas būdavo su nešiosiam, labai gaila, bet jie turėjo problemų su savo vaikais, jie turėjo, kaip tai vadinasi lietuviškai, persileidimus. Įvykdavo tiesiog persileidimai. Jo bičiuliai, įsivaizduokit, daktarai rekomendavo nešiosiam tam tikrus vaistus, mokslas rekomendavo tam tikrus vaistus, nuo kurių pas moteris įvykdavo persileidimai. O dar prisiminkim, anksčiau, dar šiek tiek anksčiau, dar 19 amžiaus pabaigoje, iš vis išrado morfijų, geras dalykas, bet jį išrašinėjo kairį į dešinę. Po to išrado savotiškus mišinius, po to buvo naudojamas netgi heroinas. Ir kai tada tik tai suprato, kad žmonės pasėda ant to heroino, ant tų vaistų su heroinu, su opiumu, ir krausosi iš proto ir tiesiog miršta. O kaipgi tie vaistai, nuo kurių tiesiog ne ta žodžio prasme, buvo žandikauliai. Apatinė žandikaulio dalis puvo. Kaip jums toks mokslas? O kaip jums toks preparatas, kai vaikams tam, kad jie geriau užmigtų, duodavo tam tikrų irgi vaistų? Mokslas irgi su daktarais išrašinėdavo vaistus, kad vaikas geriau užmigtų. Deja, bet mirdavo vaikai.
Nes ten irgi buvo pridėta visokiausių preparatų. Ai, tai kažkas man galbūt man norit paprieštarauti, sakyti, tai zizai, taigi čia mokslas prieš 100 metų, dabar tai evoliucionavo. Taip, taip, mokslas dabar tai evoliucionavo. Bet jeigu mes paimsim prieš 60 metų, kas vyko, jie sakė lygiai taip pat, kas vyko 19 amžiaus pabaigoje. Nu tai tie tai debilai buvo, lobotomiją darė. Žinot, kas yra lobotomija? Irgi mokslas. Tiesiog, kai statydavo tokį metalinį daiktą ir kaldavo į galvą. Nes taip gydydavo šizofrenikus. Ir galvodavo, kad taip yra gydoma šizofrenija. Nu, mokslas, ką pasakysi, ne, doktorai. Paima tokią kaip armatūrą metalinę, prideda čia prie akies ir kala. Jūs manim netikit? Pasižiūrėkit, prašau. Tai nėra konspiracijos teorija, tai nėra sąmokslo teorija. Taip buvo vadinamas procesas pavadinimo lobotomija. Tai čia tuo mokslu reikia tikėti? Ar kuriuo? Ar tada buvo idiotai ir debilai mokslininkai ir daktarai? Dabar tai mes jau pažengę ir dabar mes protingesni. Okay. O kaipgi mes, jeigu paimsim visus nuskausminamusius opioidus dabar, kurie prasidėjo nuo 90 metų ir vis dar vyksta epidemija? Neskaitėt knygos apie Saklerių šeimą? Rekomenduoju, paskaitykit. Labai gera knyga. Nemėgsta skaityti knygų, Netflix'e pasižiūrėkit labai gerą serialą. 6 ar 7 epizodai, Painkillers vadinasi. Tikrais faktais paremtas serialas. Apie tai, kaip viena Saklerių šeima, beje šita šeima yra viena nekenčiamiausių šeimų visoje Amerikoje, žinodami apie šalutinius poveikius, žinodami apie tai, kad žmonės atsisėda ant jų opioidų, tai yra ant jų antidepresantų, visiems vis vien rekomendavo ir turėdavo 1000 agentų, kurie važinėdavo pas daktarus, darydavo įvairius su jais dalykais. Kažkas miegodavo su jais, kažkas darydavo oralinį seksą jiems, kažkas mokėdavo pinigus, kažką nuveždavo į Bahamus ir į Havajus, tam, kad tie daktarai savo pacientams išrašytų šituos antidepresantus. Oksikantinas vadinasi šitas antidepresantas. Žinot, kiek žmonių numirė nuo šito antidepresantų? O žinot, kiek žmonių tapo priklausomi? O žinot, kiek šeimų išardė šitie antidepresantai, nes jie buvo išrašinėjami į kairę ir į dešinę? Pasidomėkit. Taip kad, bičiuliai, prieš rašant tokius komentarus, kaip religija bukina žmonės, o mokslas šviečia, bet patikėkit, mokslas daro ir labai daug negerų dalykų. Labai daug negerų dalykų daro. Taip kad aš nesu prieš mokslą, bet reikia irgi žiūrėti labai labai atsargiai į daktarus, mokslininkus ir žiūrėti, ar nėragi ten suinteresuotų žmonių. Palaukit, o jeigu mes paimsim lobizmą, žinot, kas yra lobizmas? Lobizmas tai yra legalus papirkinėjimas deputatų. Pavyzdžiui, jūs buvot politikų ir po to sprendėt, ne, va, mažai tenas aš uždirbu tų pinigų legaliai, norisi uždirbti baltų pinigų, bet daugiau. Buvot politikų 20 metų, turi daug pažįstamų, draugų pažįstamų įvairiausių, galbūt ten giminaičių, pas save ten parlamente, Seime, kongrese, Dūmoj, Radoj, kur norit, man nusispėjot. Ir tu sakot, ateinat pas, pavyzdžiui, kokį nors farmacijos kompaniją ir sakot, klausykit, aš daug pažįstamų turiu, aš buvęs politikas, jums gal pagalbos reikia, aš tai jums padėsiu. Žinot, kiek lobistai Amerikoje išleido pinigų tam, kad prastumti savo įstatymus 2023 metais? Žinot, kiek? Atspėkit, komentaruose parašykit. Per praeitus metus, 23 metus, kiek lobistai išleido pinigų tam, kad prastumti savo įstatymus? Per metus jie išleido 360 milijonų JAV dolerių. Kaip? Kokiais būdais? Labai paprastai. Šituos nuvežam į Bahamus, šitų kampaniją remiam, jie balotiruojasi į Seimą, jie balotiruojasi į Kongresą, jie balotiruojasi į Radą, į Dūmą, į Parlamentą, į dar... Balotiruojatės, reikia pinigų, sabus tai nenori mokėti, arba negalit mokėti. Be problemų, štai jums 10 milijonų dolerių. Išsipirkit reklamas, padarykit akcijas kažkokias, tai su žmonėms susitikit, išdalinkit kokius nors lankstinukus, atspausdinkit ir taip toliau. Mums negaila, imkit 10 milijonų, be problemų. Jūs išrinko? Super. Klausykit, o tas įstatymas, vienas iš parlamentarų, vienas iš deputatų nori vat, uždrausti reklamą. Vat, mūsų produktų nori uždrausti reklamą. Arba nori uždrausti, nori sugriežtinti kažkokius tai normatyvus mūsų vaistui. Ir jis kelia tą klausimą ir nori priimti tokį įstatymą. Klausyk, gali jį vetuoti?
Jo, brolau, be problemų, klausyk. Faina buvo Havajuose. Jo, Havajuose, afigienai, su šeima praleidom, wow. Kaip tavo sūnus, super patinka jam Ferraris? Jo, afigienas. Jisai iki šiol negali patikėti, kad jam padovanojo Ferrari 18 metų proga, kai jisai užbaigė mokyklą. Jo, super. Štai kas yra lobizmas, ir štai kas yra mokslas, ir štai kas yra farma, ir štai kas yra medicina. Medicina be abejo gelbsti žmonės. Bet reikia labai atsainiai žiūrėti, žinokit. Labai, labai, labai atsainiai žiūrėti į visą tai. Vežiuojam toliau, dar keletą komentarų jums leidus užskaitysiu. Karolina rašo, didelė pagarba už drąsą kalbėti apie itin svarbius dalykus, prieš kuriuos daugelis užsimerkia ar apsimeta, kad nemato, nes nori būti patogus. O žinokit, šito tai nesupratau. Nejaugi čia taip reikia drąsos turėti, kad pasakyti savo poziciją ties tikėjimu, ties Dievu ir ties Jėzumi Kristumi? Nejaugi mes dabar gyvenam tokiam sociume, tokioj visuomeniai, pagal tokias taisyklės, kad tam, kad pasakyti, jog aš tikiu vieninteliu Dievu Jėzumi Kristumi, čia tipo yra poelgis ir didvyriškas poelgis. Nejaugi mes taip nusiritom. Skaitau komentarą toliau. Čia beje nepriekaištas Kristinai. Karolina, atsiprašau. Už pasidalinimą tikėjimo kelionę. Siunčiu didelį palaikymą. Ačiū. Manau, kad stipriausi ir drąsiausi žmonės labiausiai verti pagarbos ir pasitikėjimo yra tie, kurie turi tvirtą vertybinį stuburą ir drąsiai kalba apie tai. Ir po to jinai cituoja. Iš, aš nežinau, beje, kaip lietuviškai, aš skaitau angliškai Bibliją. Luke 12, nuo 8 iki 12 pastraipų. Kas išpažins mane žmonių akivaizdoje? Tai ir žmogaus sūnus išpažins Dievo angelų akivaizdoje. Beje, šitą perskaičiau visai neseniai ir man taip užkrito kažkaip galvoja šitas, kas išpažins mane žmonių akivaizdoje, tai yra Dievo. Tai ir žmogaus sūnus, tai yra Jėzus Kristus, išpažins Dievo angelų akivaizdoje. Tai yra, kitaip tariant, jeigu tas, kas prisipažins ir užstos Jėzų Kristų žmonių akivaizdoje, viešai, tą Jėzus Kristus užstos prieš savo tėvą Dievą danguje. Ir vat man turbūt taip klikino, kad aš galvoju, reikia padaryti vat tą video. Vat kurį video aš prieš tai dariau apie Dievą, Jėzų Kristų ir mano kelią link jo. Būtent viena iš didžiausių priežasčių yra ta, kad aš padariau, kad tam, kad žmonės sužinotų, aš norėjau su jumis pasidalinti. Ir jeigu Dievui tai yra gera, man tikrai nesunku, man yra garbė ir man yra didžiulis privalumas padaryti kažką gero Dievo labui. Dar vienas komentaras. Super susiklausė, man jūs aplamai kažkoks atradimas, taip paprastai ir suprantama apie tai, kas svarbiausia. Bravo, sveikatos jums ir jūsų šeimai, bei visų Dievo palaiminimų. Ačiū labai. Beje, apie islamą ir jo niuansus galiu rekomenduoti puikią knygą Liudėjimą. Ieškojau Alacho, suradau Jėzų. Arba originalo kalba, Nabil Kureši, sutinka pavardė, Seeking Allah, Finding Jesus. Dar keli komentarai. Vadimai, ar jūs atgimėte iš dvasios? Jūs esate išgelbėtas iš malonės ir tai yra Dievo dovana, bet ne dėl darbų ir pastangų, kad kas nors nesigirtų. Bet be darbų tikėjimas irgi negyvas. Sekite Jėzumi, mokykitės iš jo ir toliau. Būkit palaimintas jūs ir jūsų šeima Jėzaus vardu. Ir, vat žinokit, dar vienas komentaras iš trijų žodžių ir jisai mane pramušė kažkaip. Sveikas Dievo sūnau. Kažkaip kaip perskaičiau, galvoju. Labai geras komentaras. Sveikas Dievo sūnau. Savotiška gentis. Tarsi vat, priėmė kažkas mane į savo gentį. Nors aš tik tai mokausi, aš tik tai, sakykime, mano kelias tik tai prasideda. Ir žinau, kad kelias yra viso gyvenimo trukmės, bet jisai kažkada prasideda. Man jisai prasidėjo, kai man buvo 34-35 metai. Gerai, bičiuliai. Pakalbėkime šiandien su jumis keliom temom. Visų pirma, tai trys podcastus. Tris podcastus įrašiau praeitą savaitę ir visi trys buvo labai labai skirtingi. Labai tikiuosi, kad jūs žiūrit mano podcastus anglų kalba. Be abejo, jeigu suprantat angliškai. Labai tikiuosi, kad suprantat angliškai, nes tai yra universali kalba. Jeigu dar nemokat anglų kalbos, būtinai mokykitės. Aš manau, kad jinai bus labai labai reikalinga. Deja, bet pasikartosiu jau antrąjį kartą. Mano manimu, lietuvių kalbos nebeliks per artimiausius 50 metų.
Labai gaila, bet taip yra. Ir aš visą patikiu vieną iš tokių pavyzdžių, vat mūsų šeima pavyzdžiui. Aš esu kalbos nešiotojas, taip man lietuvių kalba yra negimtoji, bet tai yra mano kūrybos kalba. Aš kuriu šitos podcastus, aš esu sukūręs turbūt apie 300 video podcastų lietuvių kalba, padaręs interviu turbūt apie 100, dar padaręs porą šimtų video irgi lietuvių kalba. Esu parašęs 2 knygas lietuvių kalba. Man lietuvių kalba yra kūrybos kalba, man jinai yra labai graži. Aš ją moku, aš ją žinau, bet be abejo ne iki galo, nes yra tiek daug man negirdėtų žodžių ir aš nežinau kai kurių žodžių, kai perskaitau straipsnių metu arba knygų dabar lietuviškai nebeskaitau, bet kažkur išgirstu tam tikrų žodžių, galvoju, ką šitas žodis reiškia, nejaugi aš taip prastai moku lietuvių kalbą. Tai aš lietuvių kalbą iš tikrųjų mėgstu, myliu, man jinai labai graži. Man nepatinka, pavyzdžiui, latvių kalba. Jinai yra panašiai lietuvių, bet jinai yra tokia labiau grubi. Lietuvių kalba yra švelnesnė, mielesnė ausiai. Jinai yra skirta dainavimui. Labai graži lietuvių kalba, jinai labai lyriška. Kalba, atsiprašau. Labai lyriška kalba yra lietuvių. Man labai patinka lietuvių kalba. Tai vat aš esu kalbos nešiotojas. Mano žmona yra irgi kalbos nešiotoja. Bet kadangi mes gyvenam ne Lietuvoje, ir mes apie tai svajojom jau 10 metų, aš nuo pat vaikystės svajojau išvykti iš Lietuvos, tai vat mes išvykom iš Lietuvos ir sulig mumis, realiai vat Amerikoj, šita kalba ir mirs. Kodėl? Nes čia yra anglų kalba. Mūsų sūnus nemoko lietuvių kalbos, nes mes tiesiog nematom prasmės. Tai ne dėl to, kad mes esam antipatriotai kažkokie ir taip toliau. Ne, tiesiog jis rusiškai kalba, nes tai yra mūsų gimtoji kalba. Tai jisai kalba rusiškai, jisai skaito rusiškai, rašo rusiškai. Jisai mokosi anglų kalbos. Aš manau, kad kol jisai išmoks šitas dvi kalbas iki savotiško tobulumo, aš manau, kad praeis kokie 10-15 dar metų, ir po to, būdamas 20 metų, galbūt jisai išsirinks kažkokią tai kiltą užsienio kalbą, bet aš manau, kad jeigu tai ir bus trečioji kalba, kurią jisai mokysis, tai aš manau, kad jinai bus ispanų, nes ispanų kalbė čia yra labai daug, iš Lotynų Amerikos, iš Meksikos atvažiuoja, iš Pietų Amerikos. Taip kad dėja, bet mes tiesiog nematom prasmės mokyti sūnaus trečios kalbos lietuvių, nes šita kalba jisai niekur nekalbės, mes neplanuojame grįžti į Lietuvą. Netgi jeigu mums nepasisek čia Amerikoje įsitvirtinti ir pasiekti tai, ko aš noriu pasiekti, aš manau, kad mes vis vien į Lietuvą nebegrįšim ir gyvensim kažkur kitur, kažkokioj kitoj šaly, kur yra nelietuvių kalba. Tai vat žiūrėkit, mūsų karta, mano ir žmonos karta, vat ties mumis, lietuvių kalba mirs mūsų šeimoje. Viskas. Toliau mes jau šitos kalbos nebetęsim. Taip pat yra labai daug emigruojančių žmonių į užsienį. Ir be abejo, jie ten turbūt ir mokai. Vat, emigrantai, kas klausot, parašykit komentaruose. Vat, turit mažų vaikų ten nuo 5 metų iki 15 metų, arba ten naujagimiai visai. Jūs užsienį gyvenat, mokot jų lietuvių kalbos vien dėl to, kad patys kalbat lietuviškai. Ar dėl to, kad vat, kažkodėl reikia, dėl kažkokios kitos priežasties. Bet vis vien, vaikai jau gimė arba jau augantis kitoj šaly, arba Vokietijoje, arba Danijoje, arba Švedijoje, arba Didžiojo Britanijoje, arba Amerikoje, Airijoje, jiems visgi prioritetas yra be abejo nacionalinė kalba, tai anglų, vokiečių, norvegų, švedų kalbos. Taip kad pamažu, žinokit, dėja, bet lietuvių kalba miršta ir mano manimu, kad jinai šiam amžiui jinai galutinai turbūt numirs ir pavirs savotišką lotynų kalbą. Kurią bus kalbama labai labai mažai ir retai. Tai vat, angliškai darau podcastus, jau beveik 50 jų nufilmavau. Taigi trys podcastai ir trys visi labai skirtingi podcastai. Podcastas numeris vienas su žmogum, aš jums papasakosiu trumpas istorijas, kas galbūt angliškai nesuprantat, nes kai kurie iš jūsų man rašot, labai lauksiu, nes kada aš pasidalinau per Instagramą, su kuo darau podcastą ir kokią temą kalbėsiu, jūs parašėt, tikiuosi pasidalinsit savo įžvalgomis kažkokiu tai būdu. Tai bičiuliai, dalinuosi. Tai pirmas podcastas buvo rašytas su Siaka Masakua. Siaka Masakua, pirmą kartą girdžiu ir tokį vardą, ir tokią pavardę. Jisai yra iš Liberijos pats, jo tėvai yra iš Liberijos, jisai gimęs ir užaugęs čia Amerikoje. Judodis, nuostabus žmogus, religingas žmogus, dievo žmogus, jam šiek tiek virš 30 metų, prieš keletą mėnesių patapo jisai tėvu. Su žmona augina naujagimį Xaviera, kaip X-menas. Ir jo istorija yra tokia. Sausio 6 dieną 2021 metų, kada buvo perduodama legaliai valdžia iš Donaldo Trumpo Joe Bidenui, tai yra naujai išrinktam prezidentui, labai daug respublikonų, labai daug Trumpo palaikytojų nepalaikė to sprendimo ir pagalvojo, kad tie
rinkimai buvo suklastoti. Beje, dabar lenda, jau yra faktai, kad tam tikrose valstijose, pavyzdžiui, Džordžijos valstijoje, staiga dėja atsirado daug, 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 tūkstančių, dešimtis tūkstančių balsų. Iš kažkokių tai paslaptingų skylių išlindo tie balsai. Bet ne dabar ne apie tai. Viskas lenda, žinokit, į paviršių, viskas išlysi paviršių. Laiko klausimas. Ir sausio 6 dieną Vašingtone vyko inauguracija naujo prezidento Joe Bideno ir daug respublikonų pagalvojo, kad mes turim kažkaip tam pasipriešinti. Vėlgi, labai nesinori tą temą kalbėti ir plėstis. Demokratai, Joe Bidenas ir visa demokratijos partija, liberalai, socialistai, komunistai, marksistai sako, kad ten buvo beveik perversmas ir taip toliau. Respublikonai sako, labiau dešinieji sako, konservatoriai Amerikoje sako, kad jokio perversmo nebuvo, durys buvo specialiai atidarytos į Kapitolį, Vašingtono vienas svarbiausių pastatų, ir yra po to kamerų jau buvo apdorota medžiaga, kad FTB agentai, policijos pareigūnai vedžiojo tam tikrus žmonės ir neva rodydavo, kur eiti ir taip toliau, ir ten daug pasalų buvo surenkta, ir žodžiu, ten žinokit, yra triušio urvas, rabbit hole, angliškai tariant. Pasižiūrėkit podcastą, pasiklausykit pilnai. Tai jisai dalyvavo, žodžiu, tame susitikime, sausio 6 dienos susitikime, ir jisai pasako istoriją. Sako, aš prie to Kapitolijos atėjau, prieinu, žiūriu, durys atidarytos. Noriu užeiti, ir aš viską, sako, filmavau su iPhone'u, su savo telefonu, ir pas jį yra visa medžiaga. Aš tai pasižiūrėjau, visi užeina. Jokios policijos, jokios apsaugos nėra, nieks man nedraudžia užeiti. Aš sakau, žiūrėjau, panaršiau, pasižiūrėjau, pafilmavau ir išėjau. Praėjo pusmetis, sako, miegu 5 ryto, girdžiu, kad tai mano duris beldžiasi, reikia FTB atidarykit duris. Nu ir viskas. Veržiasi FTB, daro kratą jo namuose, pasiima daiktus, kompiuterį, pasiima nemažai daiktų. Sako, kodėl, kas nutiko, ką aš tokio padariau. Jūs sausio 6 dieną vos nenorėjot padaryti perversmą, revoliuciją ir taip toliau. Nu, okei, jisai bilinėjasi, reiškia, su teismuose jau trečius metus. Praeitų metų lapkričio mėnesį jisai dalyvavo Nešvilio mieste Tenesio valstijoje filmo premjeroj ir jisai skrido atgal į Los Andželą, nes jisai čia Los Andželė gyvena. Ir oro uoste jisai tik tai nusileidžia, tik tai praeina TSA, tai yra tokia savotiška patikrinimą. Oro uoste, sako, prieina trys FTB agentai, sako, jūs esat suimtos. Jisai klausia, už ką? Sako, jūs žinot už ką? Sako, nežinau. Ir paaiškino tą patį už sausio 6 dienos dalyvavimą riaušiuose. Viskas. Bilinėjęs iki šiol, jis ten parą laiko praleido, su advokatais viską išsiaiškino, jį paleido, bet teismai bilinėjimas jis vyksta iki šiol. Žmogus advokatams per tuos beveik tris metus sumokėjo 150 tūkstančių JAV dolerių. Kokiais būdais jis sumokėjo, jis pasako apie tai viską. Podcast'o metu sako, crowdfundingas, tai yra tiesiog parama aukoja žmonės, jis pasako savo istoriją, jis toks labai nežinomas aktorius, bet visgi aktorius. Ir žmonės aukojo jam virš 150 tūkstančių JAV dolerių, jis sako, man dar reikės turbūt apie 50 tūkstančių, kad laimėti šią bylą. Jis sako, ši byla yra itin svarbi, nes jeigu aš laimėsiu šią bylą, tai bus precedentas ir pretekstas kitiems labai panašių bylų turintiems teismo figurantams irgi sakyti, klausykit, vat, ir buvo tas irgi suimtas, ir žiūrėkit, teismas priėmė sprendimą, kad jisai yra nekaltas. Nemažai žmonių pasodinti virš 20 metų už tai, kad jie veržiasi į tą Kapitolį ir už tai, kad neva norėjo padaryti riaušias ir perversmą padaryti ir taip toliau. Ir sakoma, kad kai išrinks Trumpą, jeigu išrinks Trumpą, tai vienas iš jo pirmiausių sprendimų bus tai be abejo paleisti visus sausio 6-osius, jos vadina taip J6ers arba January 6ers, tai reiškia tie, kurios suėmė už dalyvavimą sausio 6 dienos įvykiuose. Tai papasakau labai įdomių dalykų jisai pats juodaodis, ir aš labai norėjau su juo pakalbėti apie rasizmą, bet mes taip išsišnekėjom ir jisai, aš jau tik pradėjau klausti apie rasizmą, ir jisai sako, klausyk, aš taip nelabai turiu laiko, ir mes sutarėm padaryti antrą dalį, ir mes darysim antrą dalį neužilgo, ir labai plačiai noriu pakalbėti apie rasizmą. Kodėl? Labai paprasta. Mums, lietuviams, ši tema yra visiškai nežinoma, tai yra toks, sakykim, pilka dėmė iš visų istorijų. Mes lietuviai niekada neturėjom vergų, mes tik tai vergais darydavom savuosius žmonės, savuosius lietuvius, ir po to mūsų vergais padarė Sovietų Sąjunga.
Viskas. Vat mes vergavom. Nu, kaip vergavom? Vergovė mes, aišku, nebuvom Sovietų Sąjungoje, bet mus valdė. Lietuvą valdė komunistai, Sovietų pogalais sąjunga. Tai mums rasizmas, juododžių pas mus nėra, kiek lietuvių, kiek Lietuvoje yra tamsiaodžių. Aš manau, kad 1% ir tai turbūt, nu galbūt padidėjo, padaugėjo jų per pastaruosius 2-3 metus, kiek mes jau negyvenom Lietuvoje, bet aš smarkiai abejoju. Emigrantų yra Lietuvoje, bet juododžių visgi yra mažai. Ir mums yra labai labai neįprasta tas, ir mes nelabai suprantam, kodėl negalima žodžio iš N raidės, pavyzdžiui, vartoti. A ne, kas tai yra tas toks stebuklingas žodis, kurį tu pasakysi, ir akimirksniu tas tarpsi fašistų, nacistų, ir rasistų ir visais įmanomais būdvardžiais bus apvadintas, apvardžiuojamas. Filmuose galima tą sakyti, dainuose galima tą žodį vartoti, juodaodžiams galima kitus juodaodžius vadinti ir dar pridėti, kad jisai yra fucking N, o mums, nu kaip įprastiems žmonėms, ne kaip įžeidinėjimą pasakyti, bet tiesiog pasakyti, ne, aš suprantu, kad tas žodis iš N raidės, beje, aš nenoriu jo sakyti, nes aš manau, kad YouTube'as iš tikrųjų užbanys mano kanalą už tai. Aš žinau, kad judaodžiams neva šis žodis asociuojasi būtent su vergove, nes būtent vergus, kurie buvo nekenčiami, kurie buvo netgi ne žmonės baltųjų akivaizdoje, buvo, jie būtent vadindavo judaodžius žodžiu iš N raidės. Tai vat, aš su juo labai norėjau pakalbėti apie tai, kaip yra iš tikrųjų, nes dabar labai daug kas keičiasi ties šituo rasizmu ir šią kortą labai daug kas, sakykime, groja, visą deda. Aš negavau darbo, nes aš esu juododis, ne? Tu su manim nedraugauji. Man vienas čia esantis bičas, kuris, vat kaip žmogus, jisai yra visiška padugnė. Jisai smurtauja prieš savo žmoną fiziškai ir psichologiškai. Metų metai smurtauja ir ten vyksta teismai dabar ten ir taip toliau. Jisai yra padugnė visiškas, niekšas. Ir aš su juo nebendrauju štai dėl šitos priežasties. O jisai savo žmonai, kurią muša, psichologiškai, fiziškai muša žmona, trijų vaikų, mama muša. Jisai jai sakė, kad aš su juo nebendrauju vien dėl to, kad jisai yra juodaodis. Jūs suprantat, kai kurie idiotai, jie iš karto deda šią kortą tipo. Čia tas pas, kad paskolink $10, žinok, neturiu dabar. Ai, tai čia dėl to, kad aš juodas, dėl to paskolinsiu. Ir jie taip, ta kortą pastoviai groja, nulatos. Tai vat su juo labai norėsiu aptarti šį klausimą. Beje, rasizmas yra taip pat ir ne tada, kai tu sakai, kad juododžiai ten, arba ten baltieji, juodieji, geltonieji, mėlynieji, žalieji, nesvarbu kas. Yra ten tokie ir tokie, jie ten taip, kažkas ten violetiniai visi kvaili taip, ten, ane? Nu čia taip yra rasizmas, arba violetiniai visi negražus. Arba ten violetiniai visi kažkokie tai ten, tipo, nusikalteliai. Bet jie taip pat rasizmus laiko ir tai, kai tu pasakai, atsiprašau, kažką gero. Ir aš jau noriu paklausti, aš jam užduosiu klausimus, pavyzdžiui. Jeigu aš pasakysiu, kad jūs juodaodžiai turite geresnę genetiką už mus, nes jūs, nemaža dalis juodaodžių, beveik iš vis nesportuoja. Bet genetiškai jie yra taip sutverti, kad pas juos bankės štai tokios, užpakaliai riesti pas vyrus, kojos didžiulės, pečiai, be kokie, tarsi futbolo kamuoliai vietoj pečių, atrodo neįtikėtini žmonės. Ta prasme, tai yra komplimentas, tai yra pagyrimas. Aš pavydžiu juodaodžiams jų genetikos. Bet aš žinau, kad tai pasakius, tai neva irgi yra skaitomo rasizmu. Nes tu sakai, kad kažkokia tai rasė, tipo kažkokia tai etninė kultūra skiriasi nuo kitų. Nu, taip skiriasi. Pavyzdžiui, džiazą, bliuzą, geriausiai groja juodaodžiai. Faktas. Krepšinį žaidžia geriausiai juodaodžiai. Faktas. Sprinteriai geriausiai juodaodžiai. Faktas. Maratono bėgikai geriausiai juodaodžiai. Faktas. Bet čia irgi yra rasizmas. Tipo, tu netgi negali jų pagirti. Ir vat aš noriu su juo pasikalbėti šitą temą. Ir beje, juodaodžius, kurie pasisako už tai, kad tai yra nesąmonė, kad iš tikrųjų rasizmas egzistuoja tik tai jūsų galvose ir taip toliau, ir jūs specialiai tą rasizmą skatinat. Jeigu, tipo, juodaodžiai užstoja baltuosius, jie yra vadinami dėdėm Tomais. Uncle Tom. Uncle Tom. Įsivaizduojat? Yra vat Uncle Ben's pogalais, pamenat? Ten padažai, ryžiai, kas ten, 90-aisiais reklamoje buvo Uncle Ben's, belinkiek. O juos vadina Uncle Tom. Nes jie, neva, sako,
pasisako prieš tai. Tai vat apie tai labai noriu daug pakalbėti, su juo labai įdomu. Apie MLK, apie Martin Luther King noriu pakalbėti, nes aš tą temą jau norėjau panagrinėti prieš gerą pusmetį turbūt. O visai nesnėjo išėjo naujas podcastas Tucker Carlson su vienu judodžiu. Neįtikėtinas podcastas Everett, nepaminu jo pavardės, man negirdėta pavardė. Vardas, du vardai, man atrodo, ir pavardė, arba vienas vardas ir dvigubų pavardė pa žmogų. Žodžiu, bičiui apie 60 metų, judodis, belenkokio proto žmogus, šviesaus, aštraus proto vyras, kuris pasakojo tokias istorijas, ypatingai apie juodaodžių kultūrą, kad tiesiog šiaušiasi plaukai. Ir jis sako, kaip MLK, Martin Luther King, kuris kovojo už juodaodžių teisės Amerikoje, kaip jis iš tikrųjų sugadino visą juodaodžių visuomenę dėl tam tikrų priežasčių, kaip jis buvo komunistas ir jo geriausi draugai ir patarėjai buvo komunistai, marksistai ir taip toliau. Wow, neįtikėtina. Vat aš su juo irgi apie tai noriu pakalbėti ir tai aptarti, nes ten labai daug mitų ties šitą kultūrą ir šiais įvykiais. Atsiprašau, bičiuliai, daug gerų vandens, nes daug kalbu, tai džiūsta gerklė. Antras podcastas buvo nufilmuotas su AJ Hurley. AJ Hurley tai žmogus, kuris jau daug metų buvęs medbrolis, galima taip, medbrolis, ne, teisingai. Asistentas, kaip jie vadinasi, atsiprašau, aš nežinau, nesu medikas. Ir vienu metu jisai pasisakė prieš abortus ir jisai buvo atleistas iš UCLA, tai yra University of California of Los Angeles, yra universitetas didžiulis čia Los Angeles, labai prestižinis universitetas ir be abejo yra ligoninis, medicinų fakultetas yra medicinos ir jisai ligoninėje to dirbo asistentų, medbrolių ir jisai buvo atleistas už tai ir dabar jisai pro-life activist, jisai, reiškia, kovoja prieš abortus. Apie abortus vėlgi, bičiuliai, kai tik tai pasisakau kažkokiam turintiam temam, pagalsiai, iš karto minusai, prie numeratorių. Matyt, toksai likimas. Kalbėti rimtom temam, pasisakyti ir turėti tvirtą nuomonę tam tikrais klausimais, iš karto mažėja sėkė. Tiek to. Ant tos pozicijos stoviu ir niekur nesiruošiu eiti. Ir jisai papasakojo apie tai, kokie yra abortai, vienas įdomiausių dalykų, tai kokie yra abortai, kokios yra rūšės. Yra ten tabletės, yra vienoks abortas, yra kitoks abortas, yra trečioks abortas, jau chirurginis. Ir jūs neįsivaizduojat, vėlgi pasiklausykit būtinai, yra jo paskutinė, sakykime, stadija. Tam tikrose valstijose negalima žudyti žmogaus, daryti abortų, jeigu jisai jau pasirodė. Tai jisai išlindo iš gimdos. Jeigu jisai pasirodė, nu, čia jau gyvas žmogus, ne, jau niekas nesakys, nu, čia ne žmogus, čia dar nesiela, čia dar tikrai vaisius kažkoks. Nu, jau niekas nesakys, nu, nebent jau labai negerai, nežinau, nu, jau labai negu negerai, nu, tada galbūt sakysit, kad kiek tik gimęs, tai jam dar reikia paaugti 3 metus, arba bent jau 3 dienas, ar kiek ten dienų, kad jisai gautų tą sielą, kad jisai pataptų žmogus. Nu, jau visi sutinka, kad išlindęs iš moters kūno, vaikas tikrai jau yra vaikas ir žmogus, gyvas organizmas ir taip toliau. Persona, individas. Tai, kadangi, aš jukiuosi, bet čia sarkastiškai, žinokit. Nes iki tokio debilizmo, kas galėjo sugalvoti, visišką šetono išpirą galėjo tai sugalvoti. Žodžiu, vaikas gimsta kaip dažniausiai? Turi vaikas gimti, lysti turi iš gimdos galvą pirmin. Tai jis specialiai apverčia mamos pilve, jisai lenda kojom pirmin. Ir klausykit, nu, tai nėra išmislas, tai nėra sąmokslo teorija. Žmogus pasakoja, jisai šitoje sferoje jau viskas žino nuo A iki Z, turbūt viską studijavęs. Ne vienas, vien jis apie tai pasakoja. Ir vat aš prikabinsiu jums įrodymus, kad tai yra tiesa. Leiškas, apverčia kūdikį, jisai lenda kojom. Ir kai pralenda beveik visas kūnas, bet lieka galva. Nu, žinokit, aš net galiu netgi tai pasakyti. Nu. Jisai pasakojo, sako, laikai tą kūdikį už kūno, už čia kojus, čia kūnas, tu laikai, galva dar neišlindus iš vaginos ir tipo perpjauni. Dar kartą. Lenda kūdikis iš gimdos, jį apverčia prieš tai, kad kojom listų, lenda kojom,
išlenda pečiai, lieka galva dar gimdoj, nu kaip gimdoj, vaginoj, ir perpjauna. Aš tai kaip išgirdau, žinokit, aš, tipo, aš likau be amo, visiškai. Aš nežinau, ką pasakyti. Aš tai... Šetono išpera tai sugalvojo, bet dar dvi šetono išperos kaip minimum. Visų pirma, mama, kuriai pasako, kaip tai darys, ir ten vaiko 8 mėnesiai, 7 mėnesiai. Specialiai, kai kada, kai kuriais atvejais specialiai, tipo, skatinamas, geria specialius vaistus, skatinamas, tipo, vaiko gimdymas. Tai vat, tai mama, kuri nusprendžia, žino, kas nutiks, ir ji nusprendžia tai daryti. O trečias asmuo, tai be abejo, kas tai daro? Ai, aš, daktarai tik tai atlieka savo darbą. Gerai. Kada įvyko Nürnbergo teismas, fašistai sakė lygiai taip pat. Mes tiesiog darėm savo darbą. Mes tiesiog vykdėm įrodymus. Mes tiesiog vykdėm nurodymus, viskas. Mums buvo liepta iš viršaus daryti tą su žydais. Mums buvo liepta iš viršaus kurti dujų kameras ir tenais žudyti žmonės, vaikus mažus ir taip turiu. Šaudyti juos. Mums tai buvo duoti nurodymus iš viršaus. Mes tiesiog vykdėdavom nurodymus. Bet jų tai, žinokit, neapsaugojo. Nu, žinokit, labai sudėtingas, sunkus tas podcastas man buvo. Aš klausiau, aš negalėjau suvokti. Aš tiesiog negalėjau suvokti, tipo, kaip taip praimano. Ir... Ai, beje, AJ Hurley. Prieš 2 metus Vašingtone jo pažįstami surado... Nu, kaip surado? Jie gavo dėžę, tiesiog kartoninę dėžę prie klinikos, kurioje yra daromi abortai, su 115 kūdikių kūnais. 110 kūnų buvo labai maži kūnai, ten sakykime, va tokio dydžio. O 5 buvo dideli vaikai. Ir aš tai čia nuotraukų negaliu rodyti, bet aš paliksiu jums to žmogaus AJ Hurley Instagramą, užėkite jo Instagramą ir užėkite jo highlightus. Ir ten jūs pamatysit nuotraukas. Vaikų, 5 vaikų, kurių kūnai buvo surasti toj dėžiai. Justice for the 5. Tiesiog pasižiūrėkit ir viskas. Tiesiog pasižiūrėkit. Bet jeigu dabar valgot arba geriat kažką, tai dabar nežiūrėkit. O po to žiūrėkit. Be abejo, aš jums vėl apgavau, aš sakiau, kad bus lengvesnis podcastas, pugalais. Aš nežinau, kodėl, bet turbūt man taip liepia iš viršaus tiesiog kalbėti svarbiom temom. Ir trečiasis podcastas su Sonja Šo, kuris jau pasirodė. Jau galite pasižiūrėti šį podcastą mano YouTube kanale pavadinimo Apollo The Original, beje, prenumeruokit būtinai kanalą. Beje, bičiuliai, jeigu jums nesunku, pasižiūrėkit podcastą, uždėkit laiką, parašykit bet kokį komentarą. Tiesiog parašykit thank you, pavyzdžiui, arba ačiū, lietuviškai parašykit. Man tas pats, parašykit komentaruose. Ir Sonja Šo, reiškia moteris, 41 metų, įprasta mama, 2 dabar jau paauglių mergaičių mama, vedusi moteris, dievo žmogus. Covid metu suprato, kad kažkas vyksta keisto. Ir jinai, kai sužinojo, kad jų apygardos apylinkės mokyklose yra uždrausta pranešti tėvams, jeigu vaikas mokykloje sako, esąs kitos lyties. Pavyzdžiui, paimkim pavyzdį. Petriukas ateina į mokyklą ir sako, aš noriu tapti Marytė. Mokytojai sako. Ir sako mokytojai, galite vadinti mane nuo šiol Marytė. O galima aš eisiu ir sisiosiu Marytės, tai yra mergaičių tuolete. Ir galite mane vadinti ne berniuku, o mergaitę. Ne jis, o ji. Ir mokytojai privalo sutikti, nes čia vaiko yra pasirinkimas. Nu, ten vaiko 8 metai. Jisai... Aš, pavyzdžiui, vaikystėje iš tikrųjų norėjau būti, vienu metu norėjau būti vežliukų ninja. Kitu metu norėjau būti ir Batmanu. Dar kitu metu norėjau būti Supermanu. Švarcnegeriu. Belinko norėjau būti, žinokit. Nu, bet kažkaip nepatapau. Nepatapau, praėjo. Nu, būna praeina vaikams, žinot? Maksimalizmas. Vaikystės, po to paauglystės maksimalizmas ir taip toliau. Aš pasakysiu daugiau. Paauglystėje buvo momentai, kai aš nekęsdavau savo tėvų. Ir aš norėdavau, mane tėvas sunervuodavo, aš taip sakydavau mintise, kad tu numirtum. Nu, aš turbūt ne vienas toks. Galbūt aš vienas.
Dievo atleidimo paprašiau už tai, bet nu, manau, kad maksimalizmo paauglysis yra būtent tas, nesudarysiu kažko ir galvoju, kad, kad prasmektų jisai pažymė, kad jisai numirtų paauglys. Tai ne visiems vaikų norams privalu išvysti pasaulio šviesą. Tai vat, mokykla privalo su tuo sutikti. Sonia Šo, šita moteris, mama, sužinojo, kad jeigu taip nutinka, mokykla apie tai nepraneša tėvams. Viskas. Nepraneša tėvams ir viskas. Ir jinai sužinojusi taip, pakėlė ten kipišą ir galų gale jinai patapo mokyklos school board, tarybos mokyklos, jos apylinkės, Šinovelį apylinkės mokyklos tarybos prezidentė. Ir jinai padarė tokį įstatymą, kad per 3 dienas mokyklos atstovai, pavaduotoja, ten, ar mokytoja, kažkas, turi pranešti tėvams, kad jų vaikas nori pakeisti lytį, nori vaikščioti į priešingos lyties tualetą ir nori, kad jį vadintų priešingą lytimi. Per 3 dienas turi pranešti. Jinai neuždraudė vaikams tai daryti, jinai neuždraudė tėvams tai daryti, jinai neuždraudė mokyklai tai daryti. Jinai tiesiog pasakė, jeigu vaikas pasako mokytojai, kad nuo šiol Marytė nori būti Petriuku, o Petriukas nori būti Marytė, paskambinkit 3 dienų bėgyje jos arba jo tėvams ir pasakykit, jūsų vaikas nori pakeisti lytį. Taškas. Tik jinai tai padarė, grasinimai, nužudysiu, nukaposiu rankas ir kojas, tavo vaikai yra nesaugus, aš žinau, kur tu gyveni, aš nužudysiu tavo šunis, pažaidžiam žaidimą. Didžiulis pasipriešinimas. Jie paduoda į teismą, jinai yra skolose, nes advokatų yra belenkiek sukviesta ir jinai kovoja, žinokit. Ir supraskit, už ką jinai kovoja. Jinai kovoja už tai, kad tėvams tiesiog pasakytų. Jeigu vaikas nori pakeisti lytį, pasakykite tėvams. Viskas. Kodėl yra toksai pasipriešinimas? Jūs man paaiškinkit. Ar tai yra idiotizmas, kad vaikai nori tapti berniukais, nori tapti mergaitėm, o mergaitės nori tapti... Be abejo, 100%. Tik čia yra vaikai. Jeigu aš vaikui dabar neduosiu, nežinau, pavyzdžiui, kamblio neduosiu, nenupirksiu kamblio. Pamatė kažką pradu, nenupirksiu. Tik jisai pasakys viskas, tėvas blogas. Tai nereiškia, kad tėvas blogas. Ne, tiesiog yra namų taisyklės. Žaidimai arba žaislai yra perkami tik tai tam tikrom dienomis arba per tam tikras šventes arba prieš tai iš anksto susitarus. Čia vien kaip pavyzdys. Bet jeigu tu nori pakenkti savo tėvams, nes tėvas tam nenupirko naujo iPad'o arba dar kažkur arba neleidžia su senuoju iPad'u žaisti, tu gali padaryti ir taip. Nuo šiol aš ne Petriukas, aš Marytė. Ir už ką taip smarkiai pykti, kad netgi iš kitos valstijos, iš Teksaso ją atsiuntė namo laišką registruotą su grasinimu susidoroti. Tai vat pakalbėjom apie tai, labai įdomus podcastas, vėlgi apie tai, kas vyksta Amerikoje. Dar kartą, bičiuli, kodėl tai yra svarbu? Nes viskas, kas vyksta ten, viskas atkeliaus ir iki Europos. Pamatysite. Pamenat Amerikoje prieš 3-4 metus? Niekas negalėjo pasakyti. Klausė deputatų, na ten, deputatų politikų klausė, sakykim taip. Kas yra moteris? Ir jie negali pasakyti. Nes jeigu jie pasakys, kad moteris yra žmogaus organizmas, žmogus su lytiniais, moters lytiniais organais, reproduktyvinė funkcija, vagina, tai ir XY chromosomais, jeigu jisai tai pasakys arba jinai, politikė, trans visa mafija, trans sektantai ją užpuls ir jinai daugiau negaus palaikymo. Ir nežino, ką atsakyti. Ir kai jų klausė, buvo ne vienas atvejis. What is a woman? Ir jie nežino, sako, I don't know. Jūs tik įsivaizduokit, kokie mes pasaulyje gyvenam. Jūs klausė žmogaus, what is a woman? Ir jie sako, aš nežinau. Kas yra moteris? Aš nežinau. O tai kaip tu tada atpažinai, kaip tu savo žmoną tada suradai? Jeigu tu nežinai, kas yra moteris. Stovėjo Petras, stovėjo Daiva. Blamba. Kurį čia pasirinkti? Prie ko čia prieiti? Petras ir Daiva, man atrodo, sakė mama, kad man reikia moterį susiras. Kurį čia iš jų moterį? Tai kaip tu po galai susiradai tą Daivą, jeigu tu nežinai, kaip atrodo moteris? O jeigu susiradai tą Daivą, atspėjai, 50-50 turėjo šansus, tiek to pasisekė. Tai kai nuringiai, kai nuėmė apatinius, tai iš kur tada žinojai? Jeigu tu nežinai, kad pas moterį yra vagina, gimda,
Tai iš kur tu žinojai, kaip kur ten ką daryti sekso metu? Kaip tu atpažinai, kad tai moteris, kaip tu tai supratau? Kaip mes galim spręsti ekonominės problemas, socialinės problemas, švietimo problemas, jeigu politikai negali atsakyti, kas yra moteris? Tai kas sekant, tu neatskirsi, kas yra braškė, tu nepasakysi, kas yra, kaip atrodo karvė, tu nežinosi. Tu nežinosi, kas yra saulė ir mėnulis. Čia dabar diena ar naktis. Aš susipainiau, žinokit, aš nežinau, aš patilėsiu, aš neatsakysiu. Aš nežinau dabar diena ar naktis. Saulė šviečia. Tai čia naktis ar diena, kas čia? Ne, žinokit, aš neatsakysiu. Ai, tegul mokslininkai sako. Čia kaip su tais tamponais berniukų tualetuose. Tai vat apie visą tai Sonia Šo pakalbėjo savo podcast'o metu. Rekomenduoju pasižiūrėti. Įdomus podcast'as. Bet dar kartą, bičiuliai, labai tikiuosi, kad jūs supratate angliškai. Vat tokia savaitė. Turėjo įvykti dar vienas podcast'as, bet žmogus susirgo. Man atrodo, apsinuodijo biškį maistu. Dabar viskas su juo tvarkoja. Mes pakeitėm datą. Reschedule. Žinokit pas mane. Galvoju, toks bardakas, tai žodžiai. Stengiuosi kuo daugiau turinio žiūrėti anglų kalbą, kad galėčiau palaikyti geresnės ir įdomesnės diskusijos ir turėti įdomesnius dialogus gilesnius podcastų metu. Taip pat reikia su jumis bendrauti, ir nes mūsų klientūra visa konsultacijos, lietuvių kalba, turinys visas lietuvių kalba ir taip toliau vyksta, plus šeimoje dar rusiškai ir o taip gaunasi. Čia reschedule reikia nada abizacinės dėlėti kalendoriaus pakeitimą. O, galvoju maždaug tokia vat mišrainė. Bičiuliai, štai toks buvo Zeus on Air. Ačiū, kad žiūrėjote. Kaip visą, bičiuliai, iš visos širdies. Ačiū, kad žiūrite. Žinau, kad jūsų nedaug, bet jūs esat geriausi. Žinau, kad jūs esat tie, kurie visada pasakys savo tvirtą nuomonę komentaruose, kurie gali su manim sutikti ir nesutikti. Ir aš kiekvieną iš jūsų už tai gerbiu. Jeigu turit pagarbos bendraujant, rašykite būtinai komentaruose. Sutinkat, nesutinkat, pasidalinkit savo mintimis. Nesigėdykit, uždėkit laiką, prenumeruokit kanalą ir be abejo nesigėdykit pasidalinti šito video su draugais. Bičiuliai, te laimina jūs Dievas Jėzus Kristus. Būkite sveiki ir nepraraskite sveiko proto. Su jumis buvo Vadimas Zizas, Zizas on Air, 16 epizodas. Iki kito karto. Iki.